Labadiena, gerbėmieji salės futbolo mylėtojai. Futsal A lygoje atkeliavo pats įdomiausias ir pats svarbiausias sezono metas. Buvo sezono pradžioje, kai dar ir išvykose teko daug rungtyniauti. Čia vartai tušti ir Artur Jukno muša į vartį ir štai taip. Simbolizuoja, jog Mažeikių komanda padarė išvadas. Vartai tušti be vartininko, turiu omenyje. Štai čia dar kartelė ši situacija. Klysta Saulės kraštas ir nuo Dmitro Kločko. Kamuolys įskrieja į vartus, piktas ukrainietis. Reikia iš tikrųjų tolimą kelią, kai kurioms net ir per visą Lietuvą. Keliauti, norint pasiekti. Jukno. Jo bandymas į Bagočių, dar vienas bandymas ir dabar jau Civitinį. Na, minėjau, čia Viekšniuose Mažeikiams sekasi pakankamai neblogai, kalbant apie Saulės kraštą. Na, iš tikrųjų, jiems atrodo, šį sezoną nėra jokio skirtumo, kur rungtyniauti. Solonino smūgis į vartus. Smūgiai yra netikslus, o jeigu pabando kažką arčiau vartų suregsti, Saulės kraštas Mažeikiai apsigina, o dabar muša ir antrąjį savo įvartį. Ir koks patenkintas yra Tadas Markevičius. Nepavyko prieš tai, pavyksta dabar. Ir Mažeikių komanda, dar kartelį. Tadas Markevičius. Tiksliai. Ir rezultatas tampo du. Baranausko bendravardį. Jankauskas, jo bandymas kairė koja. Ir Baranausko taip pat patyrusio žaidėjo. Nėra šiandien registruoto Rūno Šteino. Edvino Blažio. VIP komandoje Deivido Gineičio, kurie kars nuo karto rungtyniaudavo reguliariame sezone. Ir tiesiog vėl nepavykusi ataka Maksimas. Perdamas ten, kur Mažeikių komandos žaidėjų jau nebuvo. Čia žaidėjų į valias. Aivaras Bagočius. Vis tik jam buvo. Kol kas Artur Jukno ir Tado Markevičiaus įvarčiai yra vieninteliai šių rungtynių įvarčiai. Iki šio epizodo Aivaras Bagočius muša ir mažina savo komandos atsilikimą. Vis tik įvartį pasiekė ir Saulės kraštas. Dar pamatysime šį epizodą, dar kartelį. Štai čia. Počiabutas šiek tiek stumė jį ten Markevičius. Ir galbūt. Počiabutas ir lygų 2-2. Štai taip. Pusės minutės bėgyje. Saulės kraštas lygina rezultatą ir siunčia ženklus VIP komandai. 2-2, dar kartelį štai čia. Buvo ten visai šalia ir Mantas Adomėnas. Poroje epizodų suklydo ir tuom pasinaudojo. Saulės krašto komanda, kuri ir šį kelinį pradeda. Lonina. Bagočius užsitaiso, paleidžia. Stiprus smūgį Aivaras Bagočius. Tiek kalbant apie vieną komandą, tiek apie kitą ir sakykim taip. Rezultatas, galima sakyti, atspindi rungtynių eigą, bet galėjo rezultatas dabar ir pasikeisti. Gelbėja savo komandą vartininkas, taip ir pats užsivesdamas ir komandos draugus tikėtina užvesdamas, bet Saulės kraštas neilgai trukus vis tiek į vartį prasileidžia. Kas čia vyksta Viekšnių sporto gimnazijoje? Perimtas kamuolys, na ir gal per anksti apsidžiaugė Saulės kraštas. Ir kokios emocijos, koks patenkintas yra Artur Jukno, jo dublis. Kiekvienoje situacijoje gavus menkiausią galimybę smūgiuoti nėra prasmės. Dar galima pabandyti kažką įdomesnio sukurti ir Andrei Civitinį. Vat taip, vat muša į vartį vartininkas. Dar kartelį. Na, jau buvo šiandien tokių bandymų ir dar vienas bandymas. Ir nepataiko Mantas Adomėnas. Nėra taip lengva, čia rizikingai, bet pražangos nėra, Maksimas Solonina. Na, jeigu čia būtų pasiektas įvartis, tai turbūt būtų įspūdingiausias šio sezono momentas, bet to. Plačko. Solonina paleidžia patranką. Ir šiek tiek mažesnė rotacija atrodo naudoja Saulės kraštas. Bagočius Počiabutas yra galimybė ir Karolis Čirpa. Visas galimybės braukia. Tai buvo turbūt realiausia šansas šiame kelinuke, bet tas šansas bus dabar.
Teisėjai priėmė teisingą sprendimą. Kločko. Štai taip. Nepavyko padaryti to Mažeikių VIP komandos žaidėjams. Žilvinui Paniui ir Mantui Adomėnui. Dmitro Kločko realizuoja baudinį. Mažeikių komanda Žilvinas Banys. Toje pozicijoje. Ir įvartis Edgaras Stankevičius. Va taip pat. Jos dar kartelį. Markevičius atgal ir Stankevičius. Puikiai ten dar atrodo nuo virpsto kamuolys įskrieja pilnai į vartų tinklą. Koks pat... Dabar atrodo realiausias scenarijus su baudiniais. Bet dar laiko šiek tiek yra, mažiau nei pusantros minutės. Bagočius per kelių varžovų perdamas ten. Galimybė smūgiuoti ir virpstas. Maksim. Kločko. Mažiau nei pusę minutės. Kločko smūgis. Karolis Širpa. Paskutinė akimirka. Pratesimo antrajame kelinuke. Saulės krašto ataka. Ir viskas tuom ir baigėsi. Matysime baudinius tribūnose. Dmitro Kločko. Ir 1-0. Lyderis nepaveda. Dar kartelį šis baudinys. O, ten tu. Markevičius prieš Cividinį. Ir štai taip, tokį kalą vinį. Į viršutinį vartų kampą Tadas Markevičius. Dar kartelį. Ojojoj, net. Žao Markasas, Brazilas. Bandys išvesti vėl į priekį Saulės kraštą. Pavyksta, 2-1. Gestus ir savo vartininkui. Dar kartelį. Karolis Širpa vėl atspėjo. Mantas Adomėnas savo šansą išvaisto vėjais. Nerealizuotas 10 metrų baudinys. Šioje situacijoje dar kartelį Mantas Adomėnas. Ir čia jau Andrejus Cividinis. Po dviejų bandymų trečiasis smūgis Darius Jankauskas. Kairė koja. Darius Jankauskas spaudžia kumštį ir keliauja pas komandos draugus, kurie čia. 3-1. Trečiasis Mažeikių komandos bandymas. Ir jį jau būtų gerai realizuoti. Arsenijus. 3-2. Bet dabar VIP komandai neužtenka susimušti, kas jiems liko. Reikia, jis yra tame sąraše, atlikti baudinį. Ir Domas neklysta. Dar vienas stiprus žingsnis link pirmosios pergalės. 4-2. Edgaras Stankevičius atrodo ruošiasi ten atlikti ketvirtąjį savo komandos smūgį. Saulės kraštas kol kas žaidžia užtikrintai baudinių serijoje. Taip, Edgaras Stankevičius, jis išlygino rezultatą. Pratesimo antrajame kelinuke. Dabar čia gali tik sušvelninti arba užbaigti šias rungtynes. Nepataiko, viskas gerai, 4-3. 4-3 ir dabar VIP komandai norint pratesti šią baudinių seriją. Gali užbaigti Saulės krašto baudinių seriją nepriekaištingai. Bagočius. Ir štai taip, Karolis Širpa. Kai jau atrodė viskas, Karolis Širpa pasakė, ne, ne, dar palaukim. Šansą VIP susikūrė. Jeigu Žilvinas bus tikslus, serija tęsis. Banys ir lygo. Mažeikių VIP komanda sugeba paskutinę akimirką išsigelbėti ir pratesti šią baudinių seriją. 4-4. Maksimas Počiabutas. Dabar jau eina poeliui tie žaidėjai mušti. Šeštas žmogus. Rungtyniavo ir galimybė jam netgi ir tapti herojumi
jeigu išgelbėtų šią situaciją, bet Domantas Nebelevičius pats muša pro šalį ir Saulės kraštas vis tik triumfuoja šioje baudinių serijoje. 5-4 laimi baudinius Saulės kraštas.